Labas, aš vardu Vadimas Zizas ir per pastaruosius 12 mėnesių mes pragyvenom 4 vietose. Lietuvoje, 1 mėnesį Kanarų salose, šiek tiek daugiau negu 1 mėnesį JAV 4 valstijose ir visą likusį laiką mes pragyvenome čia, Ispanijoje. Mes gyvenome prie pat Marbėjos ir prie pat Malagos nedideliam miestelį Mijas keletą mėnesių. Mums ten nepatiko ir persikraustėm ir jau daugiau negu pusmetį gyvenom čia, Alicantės priemiestyje pavadinimu San Juan. Šiandien aš jums papasakosiu top 5 didžiausius minusus gyvenant Ispanijoje. Jeigu jums patinka šitą video idėja, iš karto parašau, pastatykite avansu man laiką ir pasidalinkite šituo video su draugais, o mes absoliučiai nieko nelaukiant pradedam. Šitą video darau tam, kad jūs negalvotumėt, kad yra tobulos šalis. Neva, vat, Lietuvoje yra blogai, ten klimatas netinka, nepatinka, galbūt vyriausybė netinka, nepatinka, įstatymai, tai kas dedasi ir visa kita, ekonomika. Bet ot kitose šalyse viskas yra tobulai. Deja, nėra kitose šalyse tobula. Tikrai nėra. Ir šiandien papasakosiu jums apie top didžiausius minusus gyvenant Ispanijoje ir patikėkit, jie jūs smarkiai nustebins. Mes gyvenam jau Ispanijoje beveik metus laiko ir jau gyvenam ne euforijoje. Jeigu aš daryčiau šitą video tik atvažiavus mums į Ispaniją, per pirmą mėnesį aš turbūt sakyčiau minusų čionais nėra. Vien tik tai pliusai, privalumai, wow, kaip čia yra faina. Bet tai būtų netiesa. Taigi 5 didžiausi minusai gyvenant Ispanijoje. Numeris 1 didžiausias minusas. Ir tai yra minusas ne tik Ispanijos, bet ir Italijos, Graikijos ir daugumos pietų šalių Europoje. Tai yra purvas. Tie iš jūsų, kurie nekarto nesat buvę Ispanijoje arba Italijoje, ypatingai Italijos pietuose, jūs nesuprantat, ką aš dabar jums papasakosiu. Bet aš jums esu nufilmavęs specialiai medžiagą įrodymas, kad jūs visą tai išvystumėt savo akimis. Taip, Ispanijoje, taip, Italijoje yra purvina. Bet ispanai arba italai, vietiniai gyventojai, į tai žiūri šiek tiek kitaip. Mums, lietuviams, atvykus į tokias šalis ir pamačius tiek daug šiukšlių ir purvo, mums akis lenda ant kaktos, mes to nesuprantam. Bet ispanams yra, beje, aš nekritikuoju ispanų, aš nesakau, kad tai yra blogi žmonės, kiaulės ir taip toliau. Tiesiog jiems tai yra normalu. Važiuoti automobiliu, išmesti nuorūką pro langą, tai yra normalu. Išmesti kokį nors nedidelę šiukšlę iš automobilio, tai yra normalu. Eiti gatve ir tiesiog irgi mesti nuorūką bet kur, kokią nors šiukšlę, nuo ledų pagaliukų ir taip toliau, tai yra irgi normalu. Štai dabar jūs matot kelią link jūros. San Juan rajone Alicante. Tai yra geriausias rajonas šitame mieste. Pasižiūrėkit, šaligatviai purvini. Matot ekskrementus? Matot ekskrementus. Matot viską sutraiškytą? Matot. Matot nuorūkas, šiukšles, baikus, kitaip tariant. Ir tai yra kasdien. Tai nėra tiesiog pirmadienio arba sekmadienio rytas pro vakarykščio vakarėlį. Ne, kiekvieną dieną tai yra normalu Ispanijoje, kad voliojasi šiukšlės. Tiesiog jos yra. Visiškai normalu, vėlgi, kaip matot, stotelė yra čia pat autobusų, čia pat yra kelias, čia pat yra gyvenamieji namai. Aš stoviu gal 3 metrų atstumų nuo gyvenamojo namo ir jūs matot šuns ekskrementus. Tai yra norma čionais. Labai ispanai mėgsta šunis, bet jie labai irgi mėgsta tiesiog palikti šūdus gatvėj. Pakakojo, prišiko šuo, jie susispjaut, pamiršo maišelį, dar kažką. Jie nusispjaut, jie palieka ir eina toliau. Sekantis video, žiūrėkit, čia yra vaikų žaidimo aikštelės, netgi kelios. Viena yra prie pat jūros, pasižiūrėkit į smėlį, atkreipkit dėmesį į smėlį. Pasižiūrėkit, kiek smėlėje, paplūdimyje prie pat jūros yra šiukšlių. Pasižiūrėkit, kita vaikų žaidimų aikštelė, jau ne prie jūros, irgi pasižiūrėkit, koks yra stovis. Viskas nutrinta, viskas purvina. Aš įsivaizduoju, kad ten tikrai ir bakterijų yra tikrai labai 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 daug. Ir dabar atspėkit, ar tokiose sąlygose, ten kur yra visada šilta, prie pat jūros, daug skysčių, ten visokiausi kranai, kur galima kojas nusiplauti dušą ir visa kita, kur yra maisto daug likučių, nes yra krūva restoranų ir visiems nusispjaut ant švaros, atspėkit, ar tokiose sąlygose negyvena geriausi žmogaus draugai, tai yra tarakonai. Gyvena ir dar kaip gyvena. Dabar jūs matot video. Mūsų namuose, prašau, mes grįžom iš JAV ir atsirado tarakonai. Kada mes šiandien įsikraustėm, mes pamatėm vieną, aš jį nužudžiau ir viskas.
keletą mėnesių nebuvo nei vieno tarakono. Dabar atšilo orai, žymiai daugiau žmonių, žymiai daugiau šiukšlių, visi restoranai veikia, tarakonai dėjasi. Kiekvieną dieną mes užmušam bent jo po vieną didžiulį tarakoną. Jeigu jūs niekada nematėt pietietiškų tarakonų, negalvokit, kad tai yra tokie kaip Lietuvoje mažyčiai, mažyčiai tarakoniukai. Ne, tai yra tikri tarakonai, jie yra dydžio minimum kaip vat, didysis pirštas. Jie yra tokio dydžio ir čia yra be ūsų. Su ūsais jisai yra dar didesnis. Taip jie gali skraidyti, taip jie yra nemalonus. Ir patikėkit, jie su savim nešioja visas įmanomas ligas. Iš gatvės, iš šiukšlynų jie tempia namo. Ir su jais beveik nieko neįmanoma padaryti. Lygiai tas pats yra Kanarų salose. Visi sako, kad Kanarų salose yra krūva tarakonų. Kai mes ten mėnesį gyvenom, tai buvo košmaras. Valyk nevalės, gaudyklės statyk nestatės, purškš nepurškės, neįmanoma jų atsikratyti. Dėl purvo, dėl visuotinio tokio purvo, dėl tokios visuotinės nešvaros yra daug tarakonų ir šiaip yra labai labai nemalonu. Didžiulis minusas numeris 2. Nu, aš suprantu, kad šalis ir šalies gyventojai neprivalo kalbėti kitą negu savo gimtąją kalbą. Reiškia, Ispanijoje žmonės kalba ispaniškai. Viską suprantu. Bet į Vokietiją atvažiuoji, okay, į Lenkiją atvažiuoji, į Latviją atvažiuoji, į Norvegiją, Švediją, į Lietuvą atvažiuoji ir tu gali susikalbėti tarptautinę, atrodo, priimta jau kalba, anglų kalba. Lietuvoje tikrai daugelis kalba angliškai, įmanoma susikalbėti. Nu, okay, aptarnavimo srityse tai tikrai be jokių dvejonių aš tai galiu teikti. Ispanijoje niekas nekalba angliškai. 95 iš 100 žmonių nekalba beveik nė žodžio angliškai, nė žodžio. Tai aptarnavimo sritis, svarbiausios sritis. Medicina nekalba angliškai. Aš skambinau vieną kartą 112, man reikėjo greitai iškviest, nekalba angliškai. Man instrukcijas duoda ispanų kalba, bet aš nė žodžio, jeigu nesuprantu, aš nežinau netgi ką paspaus, kad su manim susisiektų operatorius, kad aš bent jau galėčiau paklausti, gal jūs kalbat angliškai. Sporto salę abonementą pirkau, nekalba angliškai. Restoranuose nekalba angliškai. Prekybos centruose nekalba angliškai. Mokslo švietimo įstaigose nekalba angliškai. Niekas čia nekalba angliškai. Čia turėkit omeny. Jeigu važiuosit štai čia ir galvosit, kad nesimokysiu vietinės kalbos, jūs smarkiai klystat. Dabar grįžtame iš kitos pusės ir pasižiūrėkim dar vieną aspektą. Taip, šitoj šaly privaloma kalbėti viena vienintelė kalba, tai yra valstybinė kalba. Bet yra vienas niuansas. Mes gyvenam Alicantėj, tai yra Valencijos rajonas. Čionais yra valencijiečių kalba. Jeigu mes gyventojom arba būtumėm tiesiog Barcelonui, tenais yra katalonų kalba. Viršui, Bilbao, tai yra baskų kalba. Apačioj, Andalusija, Malaga, Marbėja ir taip toliau. Ten yra andalusų kalba. Tiek yra daug skirtingų dialektų ir tai nėra tiesiog, kaip sakykim, lietuvių kalba ir ten, sakykim, žemaičių arba suvalkų kalba, kažkoks mini dialektas. Ne, smarkiai skiriasi kalbos. Pavyzdžiui, mes važiuojam Alicantės tramvajumi iš mūsų rajono į centrą ir ten yra parašyta dviem kalbom informacija. Ir patikėkit, ta pati informacija skiriasi žodžiai. Maždaug kas trečias žodis, tai yra visiškai skirtingas žodis. Plius, jeigu jūs atvyksite į Barceloną ir norėsite pakalbėti, jūs mokate ispaniškai ir jūs kalbėsite su vietiniais ispaniškai, jie jūs kreivai žiūrės. Ir jie norės ir patys kalbės ir iš jūsų norės išgirsti katalonų kalbą. Viršui su baskais, pavyzdžiui, tam pačiam Bilbao mieste, man pasakojo, kad dar agresyviau žmonės elgiasi, jeigu su jais kalbi ne jų baskų kalba, ne kažkokiu tai kitų ispaniškų dialektų, o būtent paprastų ispaniškų dialektų. Taip pat čia. Alicantė, valencijiečių kalba. Mokykloj yra mokoma dviejų kalbų. Ispanų kalba ir valencijiečių kalba. Dabar įsivaizduokit, kam tai yra reikalinga. Vaikui, reiškia, mokytis reikia ne tik ispanų kalbos, bet dar vienos valencijiečių kalbos, kur vietoj to jis galėtų mokytis, pavyzdžiui, anglų, vokiečių, prancūzų, poglais, nežinau, portugalų arba bent jau kiniečių kalbos. Ne. Turėkit omeny, Ispanijoje niekas nekalba angliškai. Minusas numeris 3. Lietuviai, jums bus čia sudėtinga. Aš visada sakau ir sakiau ir turbūt sakysiu, kad jeigu jūs kada nors nuvažiuosit į JAV, jūs suprasite, kad mes lietuviai, mūsų mentalitetas, mūsų šalis kaip yra pastatyta, kokie yra miestai, jie yra smarkiai panašesni į amerikietiškus miestus.
į amerikiečius, pačius žmonės mes esam labiau panašesni, negu į europiečius ir visus šituos standartus. Amerikoje mėgsta dydį, viskas, kad būtų patogu, viskas nukreipta į žmogų ir aptarnavimas ten yra 10 balų iš 10. Lygiai tą patį galėčiau pasakyti ir Lietuvoje. Taip, galbūt maistas ne visada yra skaniausias, bet aptarnavimas yra 10 balų iš 10. Mes Lietuvoje esame smarkiai nutolę nuo Europos pagal aptarnavimą. Aptarnavimas Ispanijoje visiems nusispjaut. Pas tave nėra interneto, nieko baisaus, rytoj atvažiuosim. Pas mus buvo situacija, mes atvažiuojam po JAV, nėra interneto. Vakare sakau savo nuomotojai, sutvarkykit internetą. Jinai sekančią dieną sako, gerai, viskas bus ok, sakė, šiandien iki pietų viskas sutvarkys. Iki pietų penktadienį niekas nepaskambino, netėjo, nieko nepadarė. Penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. Mano darbas stovi, aš esu be interneto. Pirmadienį, po pietų, maždaug 2 valandą dienos, ateina kažką, pasikrašta per valandą ir sutvarkė. Visiems nusispjaut. Plius, turėkit omeny, Lietuvoje yra gan plačios gatvės. Yra gan daug parkingo. Gan didelės parkavimo vietos, prekybos centruose, tam pačiam centre, miestu ir taip toliau. Patikėkit manim. Jeigu jūs niekada nebuvote Europoje, arba kada kitą kartą būsit, pastebėkit. Ispanijoje viskas yra maža, siaura. Problemos visur su parkingu. Neįmanoma prisiparkuoti miesto centre arba tiesiog mieste niekur. Alikantei, ar tai Malagoj, ar tai Barcelonoj, Valencijoj, neįmanoma prisiparkuoti. Jeigu yra parkingas, reiškia mokamas ir bus požeminis. Bet patikėkit. Aš su savo labai nedideliu automobiliu, 5 klasės BMW, aš vos telpu. Ir vat pasižiūrėkite šitą vaizdo įrašą. Kad mašina neplauta daug laiko, čia nusiplauni, kitą dieną jau gali būti. Čia matot, smėlio audra savotiška buvo. Ir per dieną gali tokį pasidaryti. Žiūrėkit, įprastas parkingas. Pasistačiau, čiučiut krivai, bet matosi, kad pagal liniją. Čia tiek vietos lieka, čia irgi tiek vietos lieka. Aš vos įlipu. Ir čia yra visų toks parkingas. Kaip vaiką pasodinti, kad jam reikia atidaryti galinės durės, kad jis leiptų pilnai atidaryti, kad jis leiptų pasodinti ir taip jau. Neįmanoma. Nu žiūrėkit, kaip aš leiptu. Ir aš sveriu 8 kg. Matot? Tai yra normali parkavimo vieta prie namų žmonių. Tiesiog normali. Bet neįmanoma pilnai atidaryti durų. Neįmanoma patogiai atidaryti durų, kad išlysti. Aš jau nekalbu apie tai, kad pasodyti tenas vaiką, kažkokius tai daiktus paimti ir taip toliau. Nuvežant vaiką į darželį arba į mokyklą, vienam asmeniui, vienam tėvui arba mamai, neįmanoma priparkuoti kažkur automobilį, atidaryti duris, paimti vaiką, nuvesti, pakalbėti bent jau minutę su auklėtoju ir grįžti automobilį. Neįmanoma to padaryti. Kodėl? Nes parkavimo vietos jūs tikrai nerasite prie mokyklos. Neįmanomas dalykas. Lietuvoje su šituo yra žymiai geresnė situacija. Parkavimo vietos normalios, plačios, didelės, jų yra daug ir viskas yra super. Ispanijoje tragedija. Minusas numeris 4. Ispanai, kaip ir visi pietiečiai, pasikartosiu dar kartą, ispanai, italai, graikai, jie nemėgsta dirbti. Pas ispanus yra toks nuostabus dalykas kaip siesta. Kas tai yra? Jeigu jūs kada nors girdėjot, kad ispanai kiekvieną dieną nuo 2 iki 5 nedirba ir jūs galvojat, kad tai yra juokai, tai nėra juokai, tai yra tiesa. Užsidaro beveik visos parduotuvės. Darbo dienomis nuo 2 iki 5 valandos viskas yra uždaroma. Beveik viskas yra uždaroma. Optika, kokios nors parduotuvės, jeigu tai ne prekybos centras, bus uždaryta. Žinot, ką jie daro? Jie eina namo, pavalgo ir realiai miega. Jie 3 valandas per dieną nedirba. Jie po to grįžta ir nuo 5 iki 8 vėl dirba. Ok, aš suprantu, siesta dėl to, kad tai yra karštas oras. Karštas, labai karštas, saulė kepina ir visą kitą, neįmanoma dirbti. Bet tai palaukit. Tie žmonės dirba uždarose patalpose, ten, kur yra vėdinama, ten, kur yra kondicionuojama, ten, kur yra palaikomas mikroklimatas, visiškai kitoks. Gerai, tiek to, vasara pas juos yra siesta. Bet šiunais nuo lapkričio mėnesio iki maždaug balandžio mėnesio nėra karšta, yra šilta. Plius 15.20 laipsnių šilumos. Nėra taip karšta, kad jie negalėtų dirbti. Jie tiesiog viską uždaro ir viskas. Ir turėkit omeny, kad netgi sporto salė savaitgaliais dirba nuo 9 iki 2, po to yra 3 valandų pas juos
uždaryta salė laikotarpis ir po to nuo 5 iki 8. Jūs įsivaizduojate, jūs ateinate sporto, jie uždaro didžiulį, didžiulį kompleksą, didžiulį sporto salę, su baseinais, su viskuo absoliučiai, jie uždaro 3 valandom ir po to atidaro. Ir turėkite omeny, kad sekmadieniais, jeigu jūs neįsigijot prieš sekmadienį maisto, vandens arba dar kažko, viskas sekmadienį yra uždaryta. Tik tai veikia restoranai ir viskas. Nei viena parduotuvė, nei vienas prekybos centras viso Ispanijoje nedirba sekmadieniais. Absoliučiai. Nedirba. Tuk su jo yra požiūris. Yra klientai, yra žmonės, kurie galbūt tik tai sekmadieniais gali užsipirkti. Jiems yra nusispjauti. Su mūsų lietuvišku mentalitetu, mes, aš kaip verslininkas, aš niekada neuždaryčiau savo verslą, nes yra mano klientai, jie nori iš manęs įsigyti, jie nori įsigyti prekę, man už tai duoti pinigus, o aš jiems sakau, ne, ateikit pirmadienį. Mūsų lietuviškas mentalitetas yra visiškai kitoks. Mums čia yra sunku. Pirmą laiką tikrai sunku, kad viskas yra uždaroma sekmadieniais ir dar nuo 2 iki 5 beveik niekas neveikia. Na ir minusas numeris turbūt 5. Aš kada kalbuosiu su draugais ir pasakoju jiems apie tai, jie netiki, sako, tai nėra tiesa. Arba jie pirmą kartą girdė ir sako, ką tu čia išsigalvoji, negali tai būt. Tai, ką aš jums papasakosiu, tai yra visiška tiesa. Penktas minusas gyvenant Ispanijoje, tai yra tai vadinami okupados. Kas tai yra? Nuo žodžio okupacija. Tai yra tokie žmonės, kurie yra aferistai, kurie neturi pinigų, kurie specialiai sako, kad jie neturi pinigų, bet jie tiesiog įsiskverbia į jūsų butą, kol jūsų nėra namuose ir jūsų bute apsigyvena. Įsivaizduokit, jūs nuėjot į parduotuvę. Jūs realiai galite grįžti namo ir neatidaryti durų į savo butą. Ten gali būti jo pakeistos spynos per tą valandą. Arba jūs išvykot savaitėje kur nors, arba savaitgaliu kur nors, arba 2 savaitėm atostogaut. Nesvarbu, jūs kur nors išvykot, grįžtat, jūs ten galite patekti į savo butą. Kodėl? Todėl, kad žmonės įsiskverbė į jūsų butą per balkoną, per langus, per duris, belenką gali padaryti, pakeitė pavyzdžiui spinas, arba tiesiog įkišo raktą ir jūs negalite jau trakinti šito buto, viskas, nes gyvena kiti žmonės, tai vadinami okupados. Jeigu jūs paskambinsit į policiją ir sakysit, mano buto kažkas užgrobė, jie sakys, kiek laiko tai yra padaryta. Jeigu aš neklystu, jeigu jūs 100% žinot tą informaciją, pasidalinkit komentaruose. Jeigu aš neklystu, yra duodamos 24 valandos po įsiskverbimo. Jeigu, pavyzdžiui, per 24 valandas jūs niekaip nereaguojate, arba jūsų tiesiog nebuvo, nes jūs ilsėjotės kur nors, arba buvot komandiruoti, arba dar kažkur. Jeigu jūs per parą laiko nepaskambino tai policija, šitų žmonių policija negali išvyti iš jūsų namų. Nesvarbu, ar tu jūs nuomojatės būtą, ar jis taip priklauso jums. Jeigu jūs gyvenat bute, okupados gali užimti jūsų butą. Yra du variantai. Jeigu jūs spėt į tą 24 valandų langą, paskambinti į policiją ir pasakyti, įsiskverbė į mano butą, prašau, atlaisvinkit mano butą, jie atvažiuos kartu su jumis, pastuksent į duris, jums turbūt atidarys okupados. Ir jie, policija, jiems pasakys, tiem žmonėm, kurie užėmė jūsų butą, mes jums duodam keletą valandų, jeigu aš neklystu, vėlgi 3 beros dienas duoda, kad jie nežintųsi, kad jie susipakuotų savo daiktus ir kad jie išsikeltų iš jūsų buto. Suprantat? Ne čia ir dabar už greklės juos ima šitos vagys ir šitos aferistus ir išmeta iš buto. Ne, jiems duoda daug laiko, kad jie susipakuotų. Jūs tuo tarpu gyvenat kur jūs norit, jeigu jūs tai vienintelis būstas, jūs gyvenat gatvėj, viešbutį, bet kur mašinų, jūs galite gyventi kur nusispjaut. Jūs laukiat, kol jūsų butą atlaisvins aferistai. Kodėl? Todėl, kad negalima iškelti žmonių iš jų buto, kurį jie užėmė. Kodėl? Nes jie turi teisės. Dabar žiūrėkit, jeigu jūs nespėjote 24 valandų langą ir okupados gyvena pas jūsų ten parą, 2, galbūt savaitę, galbūt mėnesį, dar kažkiek laiko, galbūt jau daug laiko gyvena, viskas, policija netgi nevažiuos. Jums reikia kreiptis į teismą ir tai visa tai truks savaitę, o galbūt netgi ir mėnesiais, kol juos kaip nors iškraustis. Suprantat? Nes jie turi teisės.
aferistai turi teisę gyventi ne savam bute, užėmus, pagrobus, įsiskverbus į jūsų būstą. Va toks yra absurdas. Dabar aš jums parodysiu video, dabar jūs iš šono matot video. Tai yra reali situacija, Ispanijos apačioj, pietuose. Viena šeima prižiūri savo draugų butą. Jiems paskambina kaimynė ir sako, jūsų prižiūrimą butą kažkas įsiskverbė. Jisai atvažiuoja su policija, jiems atidaro duris okupados. Moteris su keliais vaikais ir su šuniu. Ir kada jinai sužino, kad čia yra buto savininkas, kuris prižiūri tą būtą, jinai yra šokiruota. Policija jiems sako, jūs turite kažkiek laiko surinkti daiktus ir išsinežinti. O va čia jūs matot jau būtą, kuri paliko šitie okupados po to, kai jie išvažiavo iš to būto. Pasižiūrėkit, šūdą, jie paliko realiai šūdą, šuns šūdą, tiesiog paliko būte. Pasižiūrėkit, koks bardakas. Ir jie įlipo pro balkoną, jiems nusispjauti. Aš esu girdėjęs ir skaitęs realias istorijas, kai okupados iš būto nepalieka nieko absoliučiai. Netgi išima rozetės, jūs suprantat? Įsivaizduokit, jūs gyvenat bute ir jį tiesiog kažkas užima. Jūsų daiktai, juvelyrika, kompiuteriai, kita technika, jūsų baldai, jūsų indai, jūsų maistas, viskas. Jie viskuo naudojasi ir jie gali palikti bet kokį būtą, jiems nusispjauti. Ir jūs užsiknysite tai įrodinėti teisme ir iš jų išreikalauti pinigų. Nes tai gali būti kokie nors čigonai, tai gali būti kažkokie tai tiesiog klajokliai, tai gali būti tiesiog kažkokie tai degeneratai, kurių manimu galima ateiti, užimti kito žmogaus nuosavybę, tenais prišikti, viską išdraskyti, viską sulaužyti, suvalgyti, išsinešti, parduoti ir taip toliau. Tai yra normalu. Ir tai yra realūs atvejai. Čia Ispanijoje. Deja, visi to bijo, visi nuomotojai, visi ispanai bijo šitų dalykų. Būtent dėl šito dalyko jūs, kada atvažiuosit gyventi į Ispaniją, bent jau mėnesių, dviem, trim, šešiem mėnesiam arba ten ilgesniam laikotarpiu norėsite išsinuomoti būstą, jums reikės parodyti, kur jūs dirbat. Jeigu turit verslą, jums reikės parodyti savo banko išrašus, parodyti, kad pas jūs yra apyvarta, kad pas jūs yra sąskaitoje pinigų ir iš jūsų paprašys, žiūrint į jūsų ataskaitą finansinę, iš jūsų paprašys 2 mėnesių kaip minimum užstato, o neretai prašo 3 arba netgi 6 mėnesių užstato. Įsivaizduokite, jeigu būto kaina į mėnesį yra ten 1,5 tūkstančio, tai jums reikės sumokėti nuo 5 iki beveik 10 tūkstančių eurų tiesiog depozito. Nes ir ispanus galima suprasti, nes ispanai bijo, kad jūs būsite tokie patys okupados. Ir neretai buvo tokie atvejai, kai atvažiuoja normaliai atrodo šeima su vaikais, pasipušę, gerai atrodantis, viskas. Atrodo normali šeima turinti pinigų, kurie nėra okupados. Išsinuomuoja ir po mėnesio laiko nemoka už komunalinius, nemoka už nuomą, neįleidžiant šeimininkų ir tiesiog gyvena šitam bute tarsi savam ir viskas. Absurdas, visiškas absurdas. Aš bijau įsivaizduoti, kas būtų Lietuvoj, jeigu kažkas įsiskverbtų į jūsų butą. Aš manau, kad būtų paskambinta policija ir būtų greitai tas žmogus, būtų itin greitai, sparčiai paprašytas lauk iš ne savo nuosavybės. O čia yra tai norma. Taigi, bičiuliai, čia buvo didžiausios 5 problemos ir minusai gyvenant Ispanijoje. Be abejo, yra ir daug pliusų. Gamta, vaisiai, žmonės, medicina gera, švietimo įstaiga gera, kainos geros ir visi kita. Apie tai papasakosiu aš jums kitame video. Jeigu jūs paspausite like ir parašykite komentaruose, ar jums tai bus įdomu ir būtinai pasidalinkite savo nuomonę, kuris iš šitų 5 minusų jums buvo neakivaizdžiausias arba kuris jūs netgi šokiravo. Parašykite būtinai savo grįžtamą ryšį komentaruose, man tai yra labai svarbu. Bičiuliai, susimatysim jau sekančiam video, su jumis buvo Vadimas Zizas. Iki.